Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms gruodžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas mergelėms apie jų gruodžio mėnesį. Ką svarbu žinoti mergelėms apie jų gruodį? Na kągi mergelės, jūsų mėnuo gana romantiškas ir turime ne vieną savaitę poros kortas, vyro moters. Tai pirmoji savaitė pagal viską sunkiausia, o po to jau viskas aprims. Tai pirmąją savaitę, pažiūrėkime, jums iškrenta monetų tūzas. Monetų tūzas reikalai susiję su finansais. Tai gali būti bet kas - atlyginimas, bonusai, dovanos, santaupos, investicijos, bet kažkas susijusio su pinigais ar gavimu tų pinigų, taip, jūsų nedžiugins. Mes čia turime lazdų septynetą. Lazdų septynetas bandymas iškovoti savo, kai 6 lazdos mąsto priešingai negu jūs, o jūs su savo ta viena lazda turite atsistoti ant scenos, pavyzdžiui, išsakyti savo nuomonę, nebijoti, apginti savo vertybės, apginti savo požiūrį, kodėl jūs taip manote, kodėl turi būti būtent taip. Ir prie to paties jums dar iškrenta kardų devynetas, viskas, kas vyksta jūsų galvoje. Jūs pergyvenate dėl tos situacijos. Galbūt naktį prieš užmiegant, negalite užmigti, nes vis sukate mintis apie šitą situaciją, taip. Galbūt skausmai iki šitos vietos, šitame perimetre kažkas tai gali, kažkokios tai problemos sveikatos būti dėl to padidinto streso, galbūt migrena, galbūt kažkas susijęs su širdim, galbūt, pavyzdžiui, surakino nugarą, taip, įvairiausios tokios situacijos gali būti, bet čia viskas vyksta jūsų galvoje. Šitoje kortoje kardų devynete, taip, viskas vyksta jūsų galvoje. Jūs negalite aprimti, jūs vis mąstote, sakykime, per jautriai sureagavote, taip. Jums nepatinka, kad galbūt kodėl aš apskritai turiu kovoti, kodėl aš apskritai turiu apginti, kaip ir tai man priklauso, jie turi tai sumokėti, taip, jie turi man tai duoti. Galbūt jūs nusivilsite, kad jums per mažai davė, galbūt jums apskritai nedavė, taip, galbūt nesąžiningai lyginant su kitais. Gali taipogi būti, turite kažkokią tai verslo idėją, taip, ir kad ta verslo idėja, pavyktų sėkmingai ją įgyvendinti, jums reikia plėstis, nes lazdų septynetas taipogi atsakingas už plėtrą kažkokią tais, taip. Bet jūs labai bijote tos plėtros imtis, pas jūs panikos ataka, nerimas, nepasitikėjimas savimi, aš neišdrįsiu. Tai kažkam gali būti ir per tokią perspektyvą, kad pavyzdžiui yra kažkokia tais idėja, yra kažkokios tai galimybės, galbūt net pavyzdžiui studijų galimybės, bet pas jūs yra tokia baimė, kad kaip aš nesugebėsiu, aš niekada to nedariau, tai nėra mano stiprioji pusė. Tokių įvairiausių gali būti situacijų. Bet po to viskas tik geryn,
Toliau antrąją savaitę jums iškrenta toks jausmas, kad jau meilės reikalai, kurie pakreips jūsų mintis į kitą pusę. Vat jums iškrito imperatorienė, moteris savo moteriškoje energijoje, taip, moteriškumas, motinystė, rūpinimasis kitais, kūrybingumas. Ir šalia iškrenta taurių riteris. Toks jausmas atjoja pas jūs vyrukas ant balto žirgo su ta taure ir matote, jisai eina link jos, jisai nori tą taurę jai duoti. Taip, moteris yra nusisukusi, nebent tik per petį į jį atsisuks, lyg ir rodo, kad aš esu neprieinama, kad tau taip lengvai prieiti prie manęs nepavyks. Tai vat gali būti, kad turėsite gerbėjų antrąją savaitę, bet nepamirškite, per retrogradinį Merkurijų pažintys nėra sėkmingos, dažniausiai po to, kai Merkurijus pradeda eiti tiesiogiai, mes pamatome tą žmogų visiškai kitomis spalvomis, taip. Tai vat nepamirškite, kad kol kas pas jūs yra tie akiniai, ant kurių rūkas, kol kas nieko aiškaus nematysite. Tai kažkoksai tai vyrukas gali pas jūs atkeliauti su pasiūlymu, bet jūs kol kas nuo jo nusisukusi. Taip, jeigu ne vyrukas, tai gali būti kažkokie tais įsibėgėjantis kūrybiniai darbai arba kažkas tai labai malonaus gali nutikti antrąją savaitę. Kažkokia atkeliauti žinia maloni, kažkoksai tai pasibuvimas kažkur tai malonus, kad jūs galėsite jaustis pilnai savo moteriškoje energijoje, taip, aš esu moteris, tas toks jausmas, nesu vyras, neturiu ten kovoti už kažką, aš tiesiog einu, sklandau ore vos ne taip ir į mane visi atsisuka, aš turiu tą stiprią energetiką. Jeigu jūs esate vyrukas, šalia savęs galite turėti tokią imperatorienę, kuri antrąją savaitę jumis gali pasirūpinti, arba, pavyzdžiui, jums ta imperatorienė labai kris į akį, jūs norėsite su ja susipažinti. Ir taipogi gali būti kažkam tai žinia apie nėštumą, kadangi mes turime čia santykių, meilės dalykų įsibėgėjimą, taip riteris visada rodo įsibėgėjimą, kažkokį tai pajudėjimą iš stagnacijos. Ir čia mes turime dar vieną tokią šeimos pagausėjimo kortą, taip. Ir prie to paties jums iškrenta monetų trejetas, bandymas sukurti kažkokį tais finansinį stabilumą arba darbas komandoje. Tai galbūt ta komanda bus sudaryta iš tokio vyruko jausmingo, gali būti vandens ženklo, tai yra vėžys, skorpionas arba žuvis, ir imperatorienė tokia moteris, taip, ir dar kažkoks trečias, pavyzdžiui, asmuo. Gali būti, kad bandysite sukurti finansinį pagrindą po kojom būtent du žmonės kaip šeimos nariai, taip. Nes, pavyzdžiui, sužinojote apie nėštumą ir jau reikia planuoti, mąstyti, kaip čia sukurti jums bendrą tą finansinį pagrindą po kojom. Taipogi gali būti pameistrystė, kad kažkuris iš kažkurio tais mokosi, pavyzdžiui, darbe, taip, bet turi tie mokslai būti per praktiką, ne iš knygų, ne teorija, bet praktiškai kažkas kažkurį turi pamokyti, kaip ką ten daryti, taip. Arba elementariai jums reikės kažkokio tais meistro paslaugų antrąją savaitę. Ar tai namuose kažką sutaisyti, ar meistro būtent grožio kažkokio specialisto, kuris jūs pavers imperatorienę antrąją savaitę ir tiesiog jūs jausite net po tos grožio paslaugos procedūros, jūs net jausite, kaip žmonės labiau kreipia dėmesį į jūs. Tai tokios situacijos gali būti antrąją savaitę. Ir trečiąją savaitę, pavyzdžiui, komplimentą kažkas jums čia pasako pagal tą taurių riterį, taip, po jūsų tos, pavyzdžiui, grožio procedūros. Ir trečiąją savaitę jums iškrenta vėlgi ta pati imperatorienė, kuri jums krito čia. Ir jau šį kartą krenta šalia imperatorienės krenta ne riteris taurių, bet
taurių karalius. Ir pasižiūrėkite, jeigu čia jie šiek tiek buvo gal nedrąsūs ir nusisukę viens nuo kito, tai čia jau jie yra pilnai atsisukę viens į kitą tiek kūnu, tiek galvomis, taip viskuo. Tai vėlgi toks jausmas, kad jau čia tikrai, jau jeigu antrąją savaitę dar ne visai gali būti asmeniniai santykiai, tai jau trečiąją savaitę tikrai gali atsirasti pas jūs kažkoksai tai žmogus, būtent asmeniniam santykiam. Ir šitas vyrukas tuomet vėlgi gali būti vandens ženklo, arba apskritai jisai gali būti labai jausmingas, empatiškas, jūs jausite, kad galite jam atsiverti, jisai jūs išklauso, jisai supranta jūsų jausmus. Jeigu jūs esate vyrukas, šalia savęs galite turėti trečiąją savaitę vėlgi imperatorienę, kuri jumis pasirūpins. Ir taipogi mes matome, jau ši imperatorienė parodyta su vaikeliu, tai reiškia vėlgi nėštumas, taip. Tai vėlgi kažkam gali kažkuria iš šių savaičių būti nėštumo tema aktuali. Ir prie šitos poros jums iškrenta taurių devynetas, pasitenkinimo korta, bet čia tokio ne poros indėlio korta, o kai jūs didžiuojate savo prizu, savo rezultatu, toks jausmas, kad jeigu esate vyrukas, jūs galite labai didžiuotis, kad kokią aš moterį šalia savęs turiu. Jeigu jūs esate moteris, jūs galite labai didžiuotis, pasižiūrėkite, su kokiu vyruku aš esu. Kažkoksai toks jausmas labiau asmeninis pasididžiavimas dėl tų savo santykio, galbūt imperatorienė, tiesiog jūs jausitės labai daili, labai graži ir sulauksite didesnio kiekio kažkokių tais gerbėjų dėmesio ir dėl to jūs didžiuosite savimi, kad taip, pagaliau aš norėjau, aš pasiekiau savo tokios fizinės išvaizdos ir tuo didžiuojosi, taip. Arba gali būti išėjimas kartu kažkokios tai vakarienės ar malonaus pasisėdėjimo kartu su šiuo žmogumi, taip. Tai toks jausmas, kad trečioji savaitė jau tikrai turėtų pas jūs čia būti kažkokia tais romantinė. Ir paskutinioji savaitė, tai būsite jūs pervargę ir dėl to labai svarbu pailsėti. Jums iškrenta kardų ketvirtas, tai yra korta, kai jums norisi atgauti jėgas, galbūt nukeliauti į sanatoriją, galbūt pasivolioti namuose lovoje ir niekur iš tos lovos nesikelti, taip sakant, valgyti, kokie likučiai liko nuo kūčių ar kalėdų stalo ir žiūrėti, ką rodo televizija, taip. Tai toks jausmas, kad tokia pas jūs nuotaika bus paskutinėje savaitė. Čia yra korta būtent pauzės, stagnacijos, kai norisi atgauti savo jėgas. Tiesiog poilsio korta, taip. Prie to paties jums iškrenta stiprybės korta, jėgos korta, tai reiškia, jūs turėsite vis tiek tą didžiulį šarmą, jūs galite būti daugiau pastebėti negu įprastai, taip, jūs einate gatve ir iš jūsų tiesiog aplinkiniai jaučia tą tokią stiprią energetiką. Jeigu jūs turėsite kažkokių tais reikalų, drąsiai imkitės, rizikuokite. Ši moteris savo vidinę stiprybę gali sutvardyti netgi liūtą. Tas liūtas yra mūsų baimės, kiti žmonės, kurie galbūt yra priešiškai mus nusiteikę. Jei nereikia kelti balso, iš jos vidaus sklinda tokia energetika, kad jinai gali sutramdyti bet ką ir susitvarkyti su bet kokia situacija. Ir net jeigu turėsite tą paskutinę savaitę kažkokių tais baimių, perlipkite savo baimės, eikite į priekį ir viską jūs pasieksite, žmonės jūsų klausys. O galbūt tiesiog ta jėga atsiras po to, kai jūs skirsite laiko poilsiui ir pajausite, kaip jėgos pas jūs grįžta, kaip motyvacija pas jūs grįžta, taip, ir jūs vėl esate savo tokioje šarmingoje energetikoje. Ir prie to paties jums iškrenta
Lazdų dvejetas. Lazdų dvejetas yra pasirinkimo korta. Jūs paskutinėje savaitę ne tik gulėsite lovoje, valgysite ir žiūrėsite televizorių, bet jūs ir mąstysite, ką daryti toliau. Pas jūs yra kažkoksai tai pasirinkimas, kurį jūs turite, taip sakant, nuspręsti. Taip, yra arba du variantai, tarp kurių renkatės, arba tiesiog ta būti ar nebūti situacija. Taip. Ir ši situacija gali būti susijusi su bet kuo. Pavyzdžiui, nusprendėte pasikeisti namuose sofą. Analizuojate, matuojate tos išmatavimus, kuri jums čia labiau tiktų, kuri būtų gražesnė, kurios išmatavimai yra geresni. Galbūt jūs planuojate kažkokią jau kitais metais kelionę, taip, renkatės lėktuvo bilietus, renkatės kokį viešbutį čia geriau užsirezervuoti, kažkokia tai analizė vyksta paskutinėje savaitę. Galvojate, ką nupirkti, ką įsigyti, kuris variantas geresnis, kažkokia tokia situacija gali būti. Nėra dar žengimo to žingsnio pirmojo, nėra dar tos kelionės, taip, bet yra tokie svarstymai, kažkokia tai analizė, pavyzdžiui, norite pirkti kompiuterį ir lyginate du variantus, kuris jums geresnis, taip. Kažkokios tokios situacijos gali būti paskutinėje savaitė, bet jau paskutinė savaitė yra ramesnė, jūs esate vis dar šarmingi, taip, jūs turite tą savo vidinę jėgą, bet jūs pasirenkate paskutinėje savaitė jau ilsėtis ir tiesiog mąstyti, ką imti, ar apskritai rizikuoti ar nerizikuoti. Galbūt tai bus susiję būtent su tais asmeniniais dalykais, taip, jūs mąstysite, ar duoti tam žmogui šansą ar neduoti. O galbūt jeigu jūs inicijavote viską, jūs mąstysite, ar dar bandyti toliau kažką su to žmogumi ar ne. Bet paskutinioji savaitė pas jūs jau jaučiasi tokia, poilsio ir jau savo baterijos krovimo savaitė, taip. Ir mėnesiui patarimas jums iškrito kardų 10, taip sakant, tas lavonas, kurio atgaivinti neįmanoma. Tai reiškia, jeigu kažkas pasibaigia jūsų gyvenime, kažkoks etapas, kažkokie žmonės išeina iš jūsų gyvenimo, su kažkuo išsiskiriate, kažkas dingsta tiesiog iš jūsų gyvenimo, taip, tai negriebkite to žmogaus, nebandykite ten su juo kažkaip susisiekti, atsiprašyti, aiškintis. Tiesiog gyvenimas pašalino nereikalingus žmonės, nereikalingas situacijas, kad jūs turėtumėte energijos ir vietos naujoms pradžioms jūsų gyvenime. Tai tiesiog nebegaivinkite, nebekovokite, kaip visada sakau, jeigu yra klausimas, tai gal aš kovosiu vis dėlto dėl tų santykių ar dėl tos darbo pozicijos, galima pabandyti, bet lavono jau nebeatgaivinsi, taip. Tai reiškia, jūs turite visą tai paleisti. Plus pagal šią kortą gali būti operacijos kažkokios tai, arba būtent suprastėjusi sveikata. Tai man atrodo, čia jau daugeliui po tokio užimto gruodžio gali būti suprastėjusi sveikata. Tai tiesiog labai svarbu laiku krauti savo bateriją, taip. Čia tas pats kaip mūsų dabartiniai išmanieji telefonai. Yra labai blogai leisti jiems nusėsti pilnai. Visada sakoma, kad jeigu norite, kad jūsų baterija ten tarnautų ilgesnį laiką, tai reiškia, jūs pakraunate iki 100%, nusėda ten kažkur iki 60%, jūs vėl kraunate, tiesiog, kad telefonas apskritai pilnai visam laikui neatsijungtų, tai pasiekęs 0%. Visada turi būti, kad šiek tiek pasėdo, pakrovėt, vėl jisai pilnai efektyvus, vėl šiek tiek pakrovėt, taip. Tai tas pats gaunasi ir su žmogumi šiais laikais. Nelaukite, pakol pas jūs baterija bus nulinė, nes tada labai ilgai užtruks tas pilnas pakrovimas iki 100%, taip. Ir jūs net nepastebėsite, kaip lyg atrodė dar kažkiek turėjote energijos, o po to netikėtai pasiekėte 0% ir ką toliau. Nei vieno žingsnio net negalite padaryti, nes baterija pilnai išsekusi, nusėdusi, taip. Tai kaip telefonus reikia krauti, taip mus moko, tai taip ir save mes turime krauti, taip. Šiek tiek energija dingsta, pasilsim ir toliau į darbus. Vėl dingsta, vėl pasilsim ir toliau į darbus. Čia nėra jokios gėdos, kad jums trūksta energijos. Jūs turite tiesiog išmokti ilsėtis, taip, ir laiku tą padaryti.
Ne tada, kada jau lašelinė prie jūsų rankos prikabinta, bet iki to, taip. Pasėdo baterija iki 60%, pakraunat ir vėl toliau einat į darbus. Tai vat, jeigu kažkokie žmonės išeis iš jūsų gyvenimo, jeigu kažkokios situacijos, paleiskite ir nebekovokite. Jeigu tai susijęs su sveikata ir žinote, kad jūsų gruodis bus labai darbingas ir įtemptas, tai prisiminkite tą baterijos krovimo principą taip ir pagal tą patį principą kraukite ir save, kad išvengtumėte tų stiprių perdegimų. Tai dar kartą labai sveikinu su artėjančiomis gražiausiamis metų šventėmis ir linkiu didžiausios sėkmės, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.